turbūt galbūt tiesiog šiandien labiau aukojamės vienas už kitą, labiau žaidėm komandą. Manau, kad tie pralaimėjimai, tas prastas žaidimas išėjo kažkiek į naudą ir kaip ir sakau, kad kaip po grupės rungtynių nereikėjo pradėti, kad žaidžiam galbūt ne taip, kaip norėtume, taip dabar nebūčiau paskaitėjom prancūzus, nes ką, tai yra svarbi, be abejo, pergalė labai svarbi, bet pagrindinės visos kovos, pagrindinės norėlės, tikiuosi, bus prieš akėlį, tikiuosi, visai bus gerai. Kaip ir minėjau, kad gerai susiginėme, pabėgome, po gerų gynybų to lengvo būt, nes bėgiai kreito polimą, manau, kad tai ir buvo tokia raktai, kad šiaip pat čia buvo gera nuotaika, geras susivedimas visiems, tikiuosi, visai ir bus ateityje. Šiandien jau žaidė tą krepšinį, kurį norėtume žaisti. Galima geriau, bet manau, kad šitų rungtynių dar irgi yra ką taisyti, žiūrėsime video, analizuosime ir manau kad galime žaisti dar geriau, tikiu, kad galima žaisti dar geriau. Mindaugai, jūs pats gavote daugiau laiko nei įprasta šiame čempionate minučių, tam buvote pasirengęs ar tiesiog tie žaidimas ir treneris ilgiau leido pasireikšti? Na, atrodo, kad esi visada pasirengęs, galbūt dar sunku paaiškinti, kodėl taip. Prieš tai, sakyčiau, prastai žaidžiau ir pametu žaidė prastai, tuomet natūralu, kad ir tų minučių mažiau nusipėdus, kuomet tau geriau sekasi, tuomet ir bus laiko gauti. Jūs viskas dabar bus ateityje taip, kaip buvo šiandien. Vis buvo taip, kad pirmo metimą labai netikslų metai, bet po to vis tiek kažkaip ramiai žaidėjai ir neišsimušė iš vietų. Džiaugiuos dėl to. Nežinau net. Sakykim, tai ne psichologinės kažkokios problemos. Bet tikiuos, kad ne. Aš vis laik stengiuosi čia atiduot save, atiduot visas jėgas. Vieną kartą geriau pavyksta, kitą kartą ne. Aišku, neslėpsiu, kad galbūt to ir neturėtų būti, bet pirmos rungtynės ypatingai jau tas toks jaudulys, tiek pirmo šiaip fanatas. Tikiuosi, kad pavyksta išgyvendinti. Tribūnose matėme širdies draugę, irgi kažkiek įkvėpė geram pasirodymui. Apie žaidį nelabai galvoju, apie širdies draugę, apie šeimą, ar apie dar kažką galvoju, apie krepšinį, apie strategijas ir tiek. Prancūzai yra Europos vicečempionai ir ši pergalė daugiau padės pasitikėjimo savim. Kiekviena pergalė pridės pasitikėjimo savim, bet sakau, kaip ir nebuvo ko liūdėti po grupės varžybų, taip ir dabar nėra ko džiaugtis per daug. Tiesiog dar visiškai nieko nelaimėjome,